Labas greičio, kelių, bekelės, tikslumo ir purvo mėgėjai. Ką jums sako šie žodžiai? Šniorkelis, gervė, inkaras, libiotkė. Šiam jaunimui tai ne tik pramoga, tai gyvenimo būdas. Šiandien kalbinau du bekelės entuziastus – Donatą ir Tautvydą. Vyrai iš nuostabaus miestelio Pasvalio. Iki šiol jie manė, kad yra jaunimas, bet geriau pagalvoję nusijuokė, gal jau ir nebe visai. Vyrų offroad Pasvalys klube 14 narių, įvairūs džipai ir įvairios patirtys. Kas mane atvedė, tai nepamenu, bet kad nusipirkau pirmą džipą, atsimenu, tai už 700 eurų, tokį mažiuką ten tokį. Ir pradėjau, kažkaip išvažiavau, atsimenu, aišku, pervertinau galimybės tiek savo, tiek džipo to. Tada paskambinau vienam draugui, kitam draugui, pradėjau ieškoti, kas čia galėtų mane išgelbėti, nes buvo jau realiai gal net naktis ten, kad ten tikrai buvo jau gal 12 valanda. Radau vieną draugą, kuris galėtų atvažiuoti, kuris irgi turi džipą, tai jis mane atvažiavo, ištraukė ir tada taip su juo labiau pradėjau išvažinėti, tada jis suvedė su kitais ir taip įsitraukiau į tą liūną. Man tai asmeniškai tai buvo brolis iš pradžių, jis pradėjo bendrauti su mūsų besiformuojančio klubu ir jis nusipirko pirmą savo džipą, ten pavažinėjom, tai patiko, taip galvoju, gal čia reiks, gal čia nereiks ir po kokių 2 metų aš nusprendžiau, kad reikia pačiam įsigyti savo nuosavą, tai aš dabar tai realiai tik tais, kiek klubas egzistuoja, tai gal nusipirkau, 3 metai mano jau eina džipui, tai 3 metai, tai metus remontavau ir tvarkiausi ir dabar praeitais metais šturmanavau ir man tai, sakau, nuo brolio ir taip, ta bendra kompanija visi iš tikrųjų ir nuo vaikystės pusė jau pažįstama, o daugiau tai pats ta pati mūsų klubo tas mikroklimatas, kad tos išvykos, turim ir kalėdinį savo standartinį išvažiavimą, kad su šeimom ten miške, dešrelės, nuo kalniuko kokio, ar dar kažkur tokių išvyką tokią. Mes patys esam su Tautvydu, kaip ir sakyti, vienas ekipažas, jis vairuotojas, būtent jo automobilis šis, ir aš esu jo šturmanas, bet Lasvo, sakim, praeitų metų varžybose taip gavosi, kad Tautvydas turėjo daugiau ten švenčių renginių ir neišėjo visuose etapuose sudalyvauti. Bendroji įskaitai metinai likom, aš kaip vairuotojas 3, o Donatas 1 vietą užėmė šturmano klasėje. O mūsų kolegos, tai kurie stovi džipai lauke, tai jie iškovojo vairuotojas 2. Kad iš 6 pozicijų mes užėmėm 5. Tai Pasvalys, manau, neblogai pasirodė. Tai bandysim šiemet visas 6 paimti. Ką apie save gali pasakyti šie smagiai nusiteikę vyrai? Tik paklausykit. Aš pagrindinis mano darbas, tai aš ir vedu iki taškų, mes taip susitarę, ir vairuotojas žiūri, bet, pavyzdžiui, jeigu kartais būna vairuotojas azartą pagauna ir tiesiog mes esam, kad nuramint, sakim, geriau yra pasitikrinti, užtruksi ten pusę minutės pasitikrinti, aš geriau sušlapsiu iki čia ir patikrinsiu, ar ten duobė, ar ten gilus tas vanduo, ar ten gali įpulti į tokią pelkę, kur ten užtruksi su tom gervėm valandą. Man atrodo, 1,5 kilometro bėgau prieki džipą ir tiesiog rodžiau, kur duobė, kur geriau, apvažiuoti, šiek tiek tiesiog, kad nerizikuot. Ir kaip taisyklė buvo, bėgau, ten rodžiau, viskas okei sekėsi, sako, sėsk, viskas čia bus gerai. Ir įpuolėm. Bet taip įpuolėm, kad ten irgi turėjom reikalų, bet išsitraukėm. Ir kas blogiausia, kad buvom praradę galinį ašį, tai buvom pametę kardaną. Jau kardanas nuplyšo, tai tik tais priekis mums vilko, tai ir išsprendėm tą problemą. Šiaip ne taip išvažiavom iš tos purvyno, bet jau tada važiavom tik finišuoti. Kai važiuoji dviese, susiformuoja vis laik mikro toks klimatas, aš sakau, to ekipažo. Buvom ir įkrytę į Bebro urvą, ten pusę valandos. Laikėm prisirišę džipą, kad nesiverstų, Nes buvo taip, laikėm džipą, gali su ranka taip įjudint, ten biškit tiek ir jis būtų ant stogo jau atsidūręs. Tai, kur išsprendėm rebusą, kaip jį ištraukti. Ir nieks neatvažiuoja, pagalbos nėra. Tai ten Gervė nutrūko.
Susiradom daug virvių, ten, nežinau, gal kai mes 200 metrų ten tokį trikampį pasidarėm, susitvarkėm gervės virvę ten, Net gavosi, kad vienas ratas taip labai giliai įkrito ten į duobę, ten kokio metro gylio gal daugiau. Svėrė labai tas džipas, tai teko ryšti galą, kad spaudžiamien, kad nebesiverstų. O bet nebuvo, iš tikrųjų ir artimų medžių buvo, prieky gal buvo kažkokių 5 metrų pelkė, vienintelis medis tenai, bandėmės prie jo ryšti, bet per metalą mes nutraukėm, kad keltų priekį. Ir mum traukiant trūko, užsikabino virvė, kur nupjovė tiesiog ją. Tai, o artimiausiai medžiai buvo gal už 50 metrų. Tai neturėjom ten aplinkui krūmai vien. Tai teko tokį galvot, kaip jį taip, kad neapsivers, nes važiuot, gazuot nei vieną pusę nebegalim, nes iš karto jis verstusi. Tai 2 ratai ore buvo, 2 jis kabėjo, tai va taip ir sukėsi jisai. Tai čia ir mūsų pačių klaida, važiavom ilga žolė buvo, turėjo šturmanas išlipti ir biški pasiekti tą teritoriją, bet kažkaip nesitikėjom, atrodo tokia pieva ir vieną duobę važiuojam ir puolėme antrą. Dar pasidomėjau, kasgi varžybų metu būna baisiausia ar smagiausia. Atsakymas paprastas, viskas priklauso nuo ratų dydžio ir važiuoklės galimybių. Nes vienas varžybas, atsimenu, turėjo būti mano pirmas varžybas, tai važiavom naktinį Jurbarke. Išvažiavom, paėmėm tik 2 taškus, ten startuojam 11 valandą vakare ir ten finišuojam 8 ryte. Tai mes atvažiavom ir tiesiog sankabas cilindriukas, paėmus 2 taškus ir viskas, ir baigėsi mūsų varžybas. Tai atrodo tokias kartais tos smulkmenas, nežinau, nes šiemet gal bandysim kažkaip tas eliminuoti, gal susigrupuoti, gal, sakim, ne kiek daugintų automobilių skaičių, bet gal bandyti į tai pasižiūrėti, kad kažkokių net atsarginių detalių turėti ekipažą. Mums tada būtent lėmė 3 eurai, kad nebegalim tęsti varžybų, 3 eurų klausimas buvo. Tai vat, viena detalytė už 3 eurus, neturėjom jos ir niekaip negalėjom toliau tęsti. Ir tada labai taip verčia pagalvoti, kad reikia, ar vat, kaip minėjo, turėti atsarginį kažkokį ekipažą, kuris būtų būdintis toks, kad prireikus privežtų ar dar kažką. Tai bandysim šitą šiemet dalyką išspręsti. Tai ten ta visa ir ta romantika ir gaunasi, kai viskas taškosi, kai tai langai važiuoja, tau matomumas suprastėja, turi jau įtemptai stebėti aplinką, nes langai visi apsitaško, nematai ir spręsti, kur geriau važiuoti. Nes gali be galvos įlėkti į maklynę ir tiesiog praleisi tada. Gervintis neįdomu, įdomiausia yra įveikti tą kliūtį, pravažiuoti. Tai turi strategiškai ją įvažinėti visą laiką. Tai tikrai yra purvas, romantikė purvė. Tautvydas netyčia pasiūlė, Donatas greitai sureagavo, o aš sutikau. Mums visiems tai buvo pirmas kartas. Akivaizdu, jaunimui patinka išdykauti. Šiaip jisai tikrai tas karbonkė važiuoja, ir čia yra modifikacijų pilna, tie portalai, tai čia galima atsigulti ant žemės ir pravažiuoti ir net nesieks dar bus atstumą didžiulį, nes prošvaita tai didžiulė jam. Tai čia pabandom. Mes vairuosim. Tai va, galim net nufilmuoti kokią čia, nežinau, gal 40 cm. Tiesa, Donatas sako, kad ralis tarsi baletas palyginus su džipų sportu. Automobiliai gal ir panašiai riaumoja, bet tuo panašumai čia ir baigėsi. Iškelti amortizatoriai, spiruoklis kitas ten, kad pakelta, kad prošvaita padidėtų, tai patys ratai, tai jie turi tas vadinamus bedlokus, kad galėtum važiuoti su mažesniu slėgiu. Kad nenusimontuotų padangą. Platesnis būtų į paviršių, kad automobilis nesėstų ir didesnį turėtų plotą kabinimui. Kas toliau? Šiaip tai daug kas, viskas skiriasi čia nuo to. Pavadinimas tas pats, bet daugiau tai nežinau. Tai pirmas... Vairas sėdinis ir tas neoriginalios. Tai pats tas šniorkelis tas vadinamas, tai jeigu gatvėje važinėja žmonės, jie tiesiog, kad gražiau atrodytų, sakim, tokį džipą jau iš karto. Mums tokia funkcija gaunas, nes
kai tu plaukėjau, ten buvo tikrai ir užsiėmė ne kartą iki panelės, tai daiktai plaukė, tai variklis turi kažkuo kvėpuoti, nes variklis pirmas ir skęsta, jis mum ir traukia priekiniais ratais, nes galas tai jis nesiekia dugno. Metaliniai bamperiai, tikrai tenka per varžybas šakelę kokią tikrai nulaužti, nes visokiausių yra situacijų papuolę, varžybose atrodo, kad ir visi tie keliai sudaryti, bet atsiranda ir varžybose ir turistų, kurie ant kelio pasidaro pikniką ir mes neturim laiko laukti, kurie išvažiuos, tiesiog kertam, kur galim, kad nepažįst, kuo minimaliai to žalos padaryti. Toliau, kas tai variklio tam tikras modifikacijas, ten gale kai kuriem pakeldi, kai kurie iš vis ten yra, mūsų džipas, pavyzdžiui, turi tos užturbinę ir dabar laukia iš tikrųjų... Porą džipų, dideli projektai, turėsim ką parodyti, iš tikrųjų gal vienas tikrai bus pirmas Lietuvoje, aš manau, drąsiai galėčiau sakyti, tai mūsų Dovydo Šerno, tai jis... Tik neatskleis dar. Negaliu atskleisti, nes sakė, nori pats išsibandyti ir nori taip pat padaryti. Tai tikrai bus įspūdingas projektas, manau, kad tikrai garantuotai galiu pasakyti, kad pirmas Lietuvoje. Pakeitėm iš dizelio į benziną ir pasikeitėm Hemi 5.7 V8 variklį. Viskas stokinis, tiesiog tapo iš dizelio į benziną galingesnį ir iš mechano į automatą. Tai laukiam dabar programuotojų yra nuvežtas, tai laukiam, kur pabaigs tas programas, bet pats mano džipas tai varžybose nevažiuos, nebent kaip galvojam statyti kaip ginklanešių, tai kaip atsarginių detalių. Vaikinai įvardijo gražiausią trasą – Pabradės, sunkiausia – Latvijoje, o kosminė – Lenkijoje. Beje, jiems kartą teko palikti net 2 džipus nakčiai ir su kolegomis grįžti namo ne savo transportu. Bet tai buvo tik vienas kartas. Ar turi svajonių ir tikslų? Žinoma. Ar turi padėjėjų ir mokytojų? Taip. Vaikinai ypač dėkingi Tomui Gužauskui, žmogui, kuris geba ne tik pamokyti, išspirti į priekį, bet ir pagirti, parodyti, kad gal dar ir Dakaro ralis ranka pasiekiamas. Tai nežinau, čia aišku svajonė, ne visiems būtų. Tai manau, kad čia kiekvienas, jeigu užsiimi automobilių sportu, tu turi tam kažkur kamputį tokią svajonę. Tai žinoma, bet kol kas tai bent jau aš asmeniškai tikrai negalėčiau to padaryti, bet kas ten žino, kaip ten bus ateityje. Kol kas, manau, noras yra sudalyvauti kuo daugiau etapų, ne tik Lietuvoje, bet ir, sakykim, pavažiuoti čempionatą tiek ir Latvijai, kaimininsi, ir Lenkijai buvo. Buvau pernai Lenkijoje, tai labai skiriasi tas lygis visas, tai labai patiko ir gaila šiemet, man atrodo, sakė, jau nebedarys kažkaip ten Lenkijai, tai nebepavyks nuvažiuoti, bet į Latviją tai važiuojam. Yra kolega, kuris jau ilgametis Tomas Gužauskas, tai mums, žinot, irgi tos patirties turi prikaupęs įvairiausias, tai bandom jo vis laik klausti kažko, kad kaip tobulėti ir kaip siekti to, žinot, eliminuoti kiek įmanoma tų klaidų. Aišku, ir pats Tomas vis laik, žinot, turi įvairiausių iššūkių, jam turi savo problemų, bet jeigu, kaip sakant, tinkamų laikų paklausti, tai manau, be problemų. Vyrukai linki Tomui būti stipriam ir drąsiai pasirodyti mūsų laidoje, juk jis tikrai turi ką papasakoti iš įvairių autosporto kampų. O galėtume, pavyzdžiui, paskambinti ir pakviesti laidą? Tomą? Paskambint galim, bet žinom, kad slidinėja dabar, tai linkėjimai. Tai manau, kad jis pats puikiai moka šnekėti, tai yra parodęs ir Dakare, tai nežinau, kur jau čia tas kuklumas išlindo. Be galo smagu matyti Lietuvos jaunime tiek sportinės ugnelės, tiek draugystės ir iniciatyvos, kuriant klubą, rengiant šventes, kuriant malonumą savo ir dalinantis juo su kitais. Ir kaip Donatas bei Tautvydas minėjo, būkime tolerantiškesni vieni kitiems, tiek sporte, tiek už jo ribų. Domiuosi pats ne tik džipais, ten, sakėm, ir raliu domiuosi, ir autokrosu, ir kitom disciplinam. Tai tikrai esu pastebėjęs, kad vis tiek nori, nenori, sakėm, visi, kas gali važiuoti į įspūdingą techniką, tai gaunasi visur pinigų klausimas. Tai tiesiog norėčiau visiems palinkėti labiausiai tolerancijos
kaip ir visur, nesakim, tai tolerancijos sportą, tai sakykim, už ribų, kaip sakom, gali taip, bet sporte manau, kad išlikim visi tolerantiški, visada bus už tave kažkas geresnis, visada bus kažkas prastesnis. Čia buvo Greičio linija, saugių kelionių ir smagių trasų tiems, kurie jas įveikia. Iki.